Sveiki, tai aš paskaitysiu antrojo Petro laišką, pirmąjį skyrių nuo 1 iki 11. Simonas Petras, Jėzus Kristus, tarnas ir apaštalas, gavusiems su mumis lygiai brangų tikėjimą mūsų Dievo ir gelbėtojo Jėzus Kristus teismu. Malonė ir ramybė te padaugėjo jums Dievo ir mūsų viešpatės Jėzus pažinimu. Jo dieviška jėga padovanojo mums viską, ko reikia gyvenimui ir dievotumui, per pažinimą to, kuris pašaukė mums šlovę ir dorybę. Drauge jis davė mums be galo didžius bei brangius pažadus, kad per juos taptume dieviškosios prigimties dalininkais, ištrūkę iš sugedimo, kuris sklinda pasaulyje geiduliais. Todėl parodydami visą savo strupumą, praturtinkite savo tikėjimo, dorybę, pažinimą, susivaldymą, ištvermę, valdingumu ir maldingumu brolybę, o brolybę meilę. Jei šie dalykai jumise gyvuoja ir tarpsta, jie neduoda jums apsileisti ir likti bevaisiams mūsų viešpaties Jėzus Kristus pažinime. O kam jų trūksta tas aklas ir trumparegis, užmiršęs, kad yra apvalytas nuo savo senųjų nuodėmių? Todėl, broliai, dar uoliau stenkitės sutvirtinti savąjį pašaukimą ir išrinkimą. Tai darydami jūs niekada nesuklupsite. Šitaip dar plačiau atsivers jums įėjimas į amžinąją mūsų viešpatės ir gelbėtojo Jėzus Kristus karalystę. Tai Dievo žodis, galim sakyti. Amen. Labas rytas. Šties girdėjom viešpaties žodį, girdėjom iš Petro laišką. Mes pradedam antrąjį skyrių. Tai yra antrąjį Petro laišką, pirmąjį skyrių ir per Liepos mėnesį turbūt mes jį ir baigsim. Išties svarbiausia dabar yra tos 11 eilučių, kurias skaitė Iva, ir mes bandysim pasižiūrėti, ką Petras norėjo pasakyti. Išties mes žinom, kad Petras jis yra apaštalas, jisai netoks kaip aš ar dar kažkas, kad rašytumėm kažką tai, bet jis turėjo pažinimą, iš ties vaikščiojo su Jėzumi ir turėjo tikrai ypatingą pažinimą ir jis rašė labai svarbius dalykus. Pirmas dalykas, tai aš noriu atkreipti dėmesį į pirmas 4 eilutes, kuriuose rašo, kad mes gavom vienodai brangų tikėjimą. Ir kad iš ties galim suprasti, kad tikėjimo pradžia yra ne mūsų pastangos, ne žmogaus sprendimas, bet tikėjimą mes gavom iš Dievo. Vat sako, ne išgelbimą, bet pirmiausia sako, mes gavom tikėjimą, kuris gelbsti. Tai vat šis tikėjimas atėjo 100% iš Dievo ir jis visiškai netėjo iš mūsų. Ir ne kiekvienas tikėjimas atveda pas Dievą. Žmogu šiandien daug gali būti tikėjimo. Nors tikėjimas atrodo toks paprastas dalykas, kad bet kuris panorėjęs gali tikėti, atrodytų, kad tai yra tik valios pastangos, valios sprendimas. Ir savo valia aš galiu tikėti, kuo tik panorėjęs. Bet žmonių tikėjimai, žmonių sprendimai, jie nesuriša su Dievu. Žmonių apsisprendimai tikėti Dievu nesuriša su pačiu Dievu. Nes Biblija rašo, kad net ir demonai dreba tikėdami. Jie tiki ir dreba. Demonų tikėjimas veda į baimę net prieš Dievą. Tai Biblija parodo, kad vat, yra tų tikėjimų, bet tas tikėjimas ne kiekvienas gali gelbėti. Čia kaip būtų pavyzdys su vandenlente, kada
yra tokios pramogos, kai prie katrių linu prisitvirtinam ir su vandenlente mes galim tiesiog turėti tokią įdomią pramogą, katris tempia, sukuriamos bangos, mes galim šakinėti ir panašiai. Tas vat, linas yra toks kaip tikėjimas. Šiandien mes visi galim nukeliauti į jūrą su savo vandenlentėm, daug vandenlenčių mes galim turėti, sulendamisi į jūrą, ten katriai plauko, bet mes su jais neplaukiam, niekas nevyksta. Mes šaukiam, reikiam, tai toliau niekas nevyksta. Bet kai kateris ištiesia tau lyną ir tu prisikabini prie to lyno, tada tik prasideda plaukimas. Visais kitais atvejais tai yra plūduriavimas. Plūduriavimas jūroje, ežere, kur tik tais bebūtų. Bet tai tas pats ir tikėjimas, jis turi ateiti iš Dievo, nes tai... Petras ir sako, žiūrėkit, taip labai konkrečiai ir aiškiai, kad tikėjimo dovana atėjo iš Dievo, tai neatėjo iš mūsų, mes jos nenusipirkom, neusidirbam. Ir iš Dievo atėjęs tikėjimas veda prie Dievo. Tai, kas atėjo iš Dievo, veda prie Dievo. Ir čia apie tai ir antrai lūtė kalba. Ir Dievas daugina mums malonę ir ramybę. Ir dėl to atsirado galimybė pažinti Kristų. Trečia eilutė sako, kad su tikėjimu Dievas padovanojo viską, ko reikia šitam gyvenimui ir dievotumui. Išties labai džiugu, kad Viešpats su tikėjimu dar kažką padovanojo, ko reikia tavo ir mano gyvenimui ir tavo ir mano dievotumui. Ir pirmiausia, gyvenimui mums reikia išminties, ar ne? Gyvenimui reikalinga išmintis. Viešpats su tikėjimu padovanojo išmintį. Dievotumui mums reikia nuolankios širdies, šventosios dvasios vedimo. Mes turim šventąją dvasią, mes turim tą vedimą. Išties daugelis dalykų yra. Ketvirta eilutė iš viso kulminacija, sako, mes tapome dieviškos prigimties dalininkais. Įsivaizduojat, mes tapom nebe žmogiškos, bet mes turim dieviškąją prigimtį, nes mes atgimę iš aukšto. Mes esam dalininkai. Mes tapom, todėl ir sako maldoje, Jėzus, kreipkitės ne ponė, ne gerbiamas viešpatė, bet kreipkitės tėvė, nes jis įsūnijo. Jūs tapot vaikai. Ir ketvirtai lūtė ir kalba, kad mes esam šios prigimties dalininkai. Dieviškas, wow. Mes atgimėm iš Dievo, Dievo norų. Štai, tos keturios eilutės, apie kurias aš norėjau pasakyti, ir tos keturios eilutės jos parodo tokią kulminaciją, pilną visiškai Dievo dovaną, kuri atėjo iš Dievo, prasidėjo nuo tikėjimo. Buvo tikėjimas ir su tikėjimu atkeliavo visi kiti dalykai. Dievas dovanojo tikėjimą, dovanojo viską su tikėjimu, net kasdieniniam gyvenimui, ko tau reikia, Dievas dovanojo. Ir jis dovanoja toliau, nes niekas nesibaigė. Toliau šventoji dvasia kaip globėjas vedamus. Ir tai yra, na, išties tai labai guodžia. Tai stipriai guodžia. Bet, kad kartais mes šiais tokiais pažadais, šiomis dovanomis, nuoširdžiai, kai niekas mūsų nemato, mes netikime. Mes tikime, kai mes kalbame, bet mes netikime, kai niekas mūsų nemato, kai mes asmeniškai gyvenam. Dieviškas gyvenimas dažnai mumise neveikia. Dievo dovanų net nėra mumise, mes taip matom. Aš kai buvau vaikas, aš mėgdavau žaisti karą, nežinau, mano laikais mes visi žaisdavom karą, kai mes pavardom nuo karo, žaisdavom karą. Mes mokykloje per pertrauką žaisdavom karą, kai grįždavau namo, pas mane susirinkdavo kartais vaikai, kartais aš kažkur kitur, ir mes vėl žaisdavom karą. Kai jau vaikai įsiskirstydavo apie 9 vakare, sakykime, ir panašiai, aš likdavau vienas su tėvais, lauke galėdavo dar lakstyti, tada aš vieną žaisdavau karą. Tai vat, kaip ir karininku netapau, bet gal dėl to, kad labai daug vaikystėj prisižaidžiau karą. Ir, bet man įdomu tai, kad jau tada aš mąstydavau tokį dalyką, aš turėdavau medinius ginklus ir galvodavau, vat tie ginklai mediniai, jie nešauna, mes ten šaudom, bet jis, nu,
su juo negali rodyti, ar ten tu nušovė, ar ne, nu, jis nėra tikras. Paskui apranga, nu, nėra kariškai, nėra tikra. Net priešai netikri, jie tavo draugai tik pasidalini. Ir kartais man toks būdavo liūdėsys, kai būtų gera, kad tai viskas būtų tikra, vat, turėčiau tikrą ginklą, bet kaip mani pasidaryti ir dar kažką, aš jo neturiu. Ir neturėdavo, bet galvodavo taip, tai yra žaidimas, mąstykim taip apie žaidimą, viskas gerai, tikėk karu, nes kai aš tikiu tuo karu, kada šaudau, tiesiog linksmai bėga laikas. Supratėt, kartais aš tai pastebėjau, kad aš taip gyvenu su Evangelija, kad niekas neveikia, nei tikėjimas neveikia, jisai nekeičia manęs tikėjimas, Dievas nekeičia manęs, nėra Dievo dovanų, nėra Dievo išgelbimo, nieko nėra. Aš esu toks pat vargšas žmogus, nors aš turiu šventąją dvasę, bet čia tik reikia tikėti, nes aš jaučiuosi kaip be jos, be nieko. Atgimimas tampa panašus tik kaip į pasaką, o tikrovėje esu bejėgis, nelaimingas žmogus, kaip ir visi kiti, kurie yra neišgelbėti. Tikrovėje neveikia manęs Dievo išmintis ir Dievo jėga. Tikrovėje gyvenu geiduliais. Ir tikrovėje atrodo dieviška prigimtis toks tolimas dalykas, toks to, kai pagalvoju apie tą dievišką prigimtį savo, pagalvokim dabar kartu. Kartais jie atrodo toks tolimas dalykas, lyginant su mano šiandien gautų mažų atlyginimų. Arba dar kažko. Vat tas dalykas tai yra labai svarbus. Tas sukelia mano nervus, tas sukelia mano pyktį, mano nusivylimą. Bet ne tai, kad aš, bet džiaugsmo ar dar kažko, kad aš turiu dievišką prigimtį, taip toliau, jo iš tikrųjų nėra. Aš galiu vaidinti ir pagalvoju, aš kartais ir pavargstu vaidinti. Ir reikia nebevaidinti. Ir tada gyveni nelaimingą gyvenimą ir galvoji. Vat tiek daug visko prašyta Biblijai, bet tai viskas aplenkia mane. Monotoniškas gyvenimas. Nebent kartais jį praskaidrina geras filmas arba geras žaidimas. Na, ta prasme, čia aš nežaidžiu, bet ta prasme, mes vieni žaidžiam, kiti žiūrim filmus, kiti keliaujam, kiti dar, ta prasme, kažkas tai vat praskaidrina, nes daugiau kaip ir nėra tame gyvenime kažko gero veikti. Ar jūs pastebėt vat save, ar aš tik vienas toks nevykėlis esu čia. Ir aš manau, kad pirmoji problema, kodėl taip yra su manimi, todėl, kad mes bandom Dievo dovanas apčiuopti penkiais pojūčiais. Pirmiausias dalykas tai yra, kad mes jas bandom patirti penkiais pojūčiais. Pavyzdžiui, jūrą aš galiu pamatyti ir mane jį gali nuraminti, sakykime, jos bangos, jos garsas, viskas eina per penkis pojūčius. Muziką galiu girdėti, jinai gali mane pralinksminti, aš galiu jausti maisto skonį ir pavalgęs skaniai, sakykime, jaustis geriau, bet Dievo karalystė nėra šie dalykai, jie nėra jau, Dievo karalystė nėra jaučiama per penkis pojūčius. Ir todėl, jeigu žmogus nepašauktas, jis negali tikėti Dievu. Vat, jeigu žmogaus, vat, Dievas neprisiliečia, žmogus jis ir negali ateiti pas jį, nes jis neturi atgamtinio sugebėjimo kontaktuoti su Dievu, prieiti prie jo. Tas tikėjimas, kurį žmogus susikuria, jis neveda prie Dievo. Ir valgis ir gėrimas, kiek jis ir būtų skanus, jis neveda prie Dievo, net Romiečiam 14 skyrius 17 eilutė parašyta, kad Dievo karalystė nėra valgymas ir gėrimas, bet teisumas, ramybė ir džiaugsmas šventojoje dvasioje. Ramybė, teisumas ir džiaugsmas kur? Ne kažkur asmeniškai, dar kažkur, bet vat šventojoje dvasioje. Pirmiausia, turi būti šventojoje dvasia mūsų gyvenime, kad mes galėtumėm tai džiaugtis. Jeigu žmogus nėra tikintis, jis negali to turėti. Ir Dievo karalystė nesusijusi su maistu ir gėrimu, ji nesusijusi su penkiais pojūčiais. Ne ten mes ieškam. Jeigu mes ieškam, tai ne ten. Jos ten nėra. Ir kada mes ieškam, mes nusiviliam. Mūsų gyvenimas tampa toks beviltiškas.
Krikščionis yra pakviestas pilnavertišką gyvenimą gyventi su Dievu. Bet kas vyksta, kad taip, na, sakykime, nesigauna mums, kodėl kartais Dievo karalystė būna tokia panaši į tuštumą ir atrodo bandai, bet nieko nerandi. Aš manau, kad taip pat Petras čia atsako į šį klausimą toliau kalbėdamas nuo 5 iki 11 eilutės, nes 5 eilutė prasideda žodžiu todėl. Todėl. Tai labai svarbus žodis, rodantis, kad pirmos 4 eilutės parodo, kokią mes dovaną gavom, o 5 eilutė kalba todėl. Ir štai kodėl aš pamokslą pavadinau dovanos ir atsakomybės. Viešpats nori kai ką pasakyti per Petrą. 5-7 eilutė kalba Petras, kad todėl parodydami visą trapumą. Ir kalba apie tai, kad štai atsiranda mūsų tam tikros pastangos, ką mes turim daryti visų trapumu, kad matydami, kad Dievas padovanojo, atitinkamai gyventi, atitinkamas gyvenimo būdas. Ir Petras čia pateikia tokią grandinę savybių. Skaitant šitas savybės, kartais susidaro, žinot, kartais mes žinom, kai mokyklose reikėdavo rašinėlius rašyti. Vat tau sako rašinėlį parašyti, tai galvoji, vat, nu, vat reikia parašyti kažką gražaus. Parašai, pavyzdžiui, poetai kartais. Vieni poetai rašo dėl to, kad jie tuo tiki, kiti rašo dėl to, kad, na, jie yra iškalbingi ir jie gali rašyti. Ir kartais, kai čia mes skaitam Petro laiškį, atrodytų, žiūrėkit, praturtinkite tikėjimų, pas mane parašyta, tikėjimų gdytumėte dorybę, dorybę pažinimą, pažinimo susivaldymą, atrodo, tok poezija graži. Tai yra tokie poetiniai gražų žodžiai. Bet supraskim, kad Petras buvo apaštalas. Kristus paskyrė vadovauti pirmąjį bažnyčiai ir jisai žodžiais nesitaškė. Jisai rašė paskatintas Kristaus apriškimą, paskatintas Kristaus išminties. Pažiūrėkim, kas čia užslėpto tuose žodžiuose, kuriuos norisi taip greitai perskaityti, nes jie taip tokie mus kartais jie neguodžia. Petras pirmiausiai sako, tikėjimas yra, vat tikėjimas yra pamatas, nuo ko viskas prasideda. Sako, jūs tikėjimą turit. Dabar praturtinkit tikėjimą dorybę. Tikėjimas be dorybės tampa skurdžiu tikėjimu, nebemaitinančiu mūsų sielos. Matot, tikėjimą reikia maitinti. Vau! Kūną mes maitiname, taip, tikėjimą reikia maitinti. Ir Luko Evangelijos 6 skyrius 21 eilutė, Jėzus sako, palaiminti, kurie dabar alkstate, nes būsite pasotinti. Tai ne apie tai kalba Jėzus, kas įvyksta kalne po 3 ar 2 dienų, kaip jisai pasotins duoną minę. Tai ne apie tai jisai kalba. Jis kalba apie dvasios troškulį, apie Dievo troškulį, kurį turėjo Dovydas, kurį turėjo kiti psalmistai, kurie rašė psalmes. Kaip elnė geidžia gyvojo Dievo, taip mano širdis trokšta. Čia jisai Jėzus apie tai kalbėjo, apie gyvąjį Dievo troškulį. Tikėjimą mes turime maitinti. Ir vienas iš tų dalykų tikėjimo maitinimas yra dorybė, doras gyvenimas. Ir kai mes pradedam galvoti apie dorybę, kas yra ta dorybė, kas jinai yra, man ir tau dorybė gali truputį skirtingai atrodyti. Skirtingi dalykai, ta prasme, jeigu mano vaikas ir tavo vaikas eina mokykloje ir mano vaikas nuskriaudė tavo vaiką ir tu skusiesi man, aš galiu tavęs nesuprasti ir supykti, nes, nu, viskas tvarkoja, kodėl tu gini čia, kodėl mano vaiką kaltini. Matot, tos dorybės gali keistis, jos būti subjektyvios ir tai yra blogai. Kodėl? Ir Petras aiškino, kodėl. Todėl, kad
Mums reikalingas pažinimas, dorybę reikia plėsti pažinimu, mes turim pažinti, suprasti, kas yra gera, kas yra bloga, mes turim skaityti Dievo žodį, mes turim jį skaityti, mes turim valgyti. Dievo, jeigu valgai kiekvieną dieną, privalai valgyti ir Dievo žodį kiekvieną dieną. Lygiai taip pat valgai. Ir tam, kad pažinimas tave keisti pradėtų. Ir kada mes pradedam pažinti, tada Petras sako, vat, tu jau turi pažinimą, tau reikia eiti į susivaldymą, nes kai pažįsti, reikia susivaldyti nuo blogų dalykų. Tai yra kartais nieko nedaryti, suvaldyti save, reiškia, žinot, žodis suvaldyti save nuo žodžių valdininkas, valdyti. Ne žmonės valdyti, o save. Šiandien mes žinom, kaip reikia vadybininkui valdyti personalą, kaip administratoriui valdyti, bet Biblija moko, sako, tau reikia save valdyti. Save ir pažinimas veda į susivaldymą. Bet norint susivaldyti, atsiranda dar vienas iššūkis. Trūksta mums ištvermės. Norint susivaldyti, trūksta ištvermės. Be ištvermės, be skausmo, be kentėjimo neišeina susivaldyti. Ir jį formuojasi mums kenčiant pagundimo metu. Mes kenčiam pagundimo metu. Arba mes nekenčiam. Jeigu nekenčiam, niekas ir neįvyksta, mes nesikeičiam. Bet jeigu mes kenčiam, pagundimas praeina kaip debesis. Atėjo debesis ir tu sakai, dabar tie debesis virš Lietuvos bus, aš jaučiu visą vasarą. Na, jie pabuvo dieną, dvi, valandą, dvi ir jų nebėra. Taip pat ir su pagundimu reikia ištverti ir pagundimas praeina. Bet ištverti yra labai sunku ir neįmanoma, jeigu mes esam nemaldingi. Jeigu mes nesimeldžiam Dievui. Ir va čia toks dalykas įvyksta, kad kai aš meldžiuosi Dievui, kai aš esu nepatyręs pagundimu, mano maldos būna labai gražios, aš meldžiu viešpatės Dievo visų dalykų, kurių noriu turėti. Aš meldžiu, kad Dievas duotų man tai, kad duotų tai, pavyzdžiui, kad galbūt karjerą pasiekčiau, kad kažkur galėčiau įsigyti kokius riedučius, kad galėčiau geresnį telefoną įsigyti, kad mokykloje draugai mane geriau suprastų, kad mokytojai būtų atlaidesni, ar darbe, ta prasme, kad mane suprastų bendradarbiai, kad vadovui tikčiau, kad šeimoje būtų viskas labai gerai. Aš taip meldžiuosi ir viskas tai būna tam tikrų laikų man gerai. Kol ateina pagundimai, kol reikalinga ištvermė ir tada aš suduštu prieš Dievą ir pradedu verkti. Man nebereikia karjeros, man nebereikia daugelio dalykų, man reikia, kad viešpats mane gelbėtų nuo manęs pačio, nuo manęs paties. Kad viešpats gelbėtų, ir aš sakau, viešpatė, gelbėk mane, aš esu silpnas, aš esu niekšas. Aš esu tas bedievis, baisus bedievis, viešpatė. Fariziejai už mane buvo galbūt 100 kartų geresni, aš nebenoriu lyginti su nieko geresniu, aš tik prašau pasigailėk manęs keisk, nes aš noriu eiti į nuodėmę ir aš noriu kaip žirgas eiti į nuodėmę visų savo pajėgumų. Aš noriu, kad tu man tarnautum, Dieve, ne aš tarnauti tau noriu, bet aš noriu, kad tu tarnauti, aš noriu, kad tu būtų mano tarnas. Ir aš atsiveriu Dievui, aš Dievui suduštu, nebeturiu ko gražaus pasiūlyti, todėl kad pas mane atėjo pagundimas ir man baigėsi ištvermė. Ir kas vyksta maldoje tokioje, viešpats ateina į pagalbą. Mes nusinuoginam prieš jį, viešpats sako dabar, sako, aš suprantu, kad tau reikia pagalbos, nes tu pasakei tai, kas ir buvo tavyje visada, ir tu nebeslipi. Ir Dievas ateina į pagalbą. Jisai pakelia mus, sutvirtina per žodį, sutvirtina per įvairiausius dalykus. Vienas iš dalykų, kas maldingumui padeda, maldingumą turtina brolybė. Čia iš viso negirdėtas dalykas, sakykime, atrodytų galbūt. Taip, maldingumą turtina brolybė, neatsiskyrimas nuo bažnyčios,
Jeigu mes atsiskiriam nuo bažnyčios vien todėl, jeigu aš atsiskiriu, tai vien dėl to, kad aš jau esu aklas ir aš jau esu tame aklume, jau esu apakęs. Bet brolybė, čia Petras, jis duokit, apaštalas Petras sako, tau būtina brolybė ir brolybės nekeičia tūkstančiai metų. Mes negalim sakyti, kad būtent šita eilutė paseno. Visa Biblija gera, bet šita eilutė paseno, nes jau mada kita, modernizmas ir tai postmodernizmas, koks čia modernizmas jau ta prasme daug pasikeitė, jau yra Instagramas. Tai tada nebuvo jo, gal ir Facebook'o dar nebuvo. Tai iš ties viešpats kalba per Petro tokius dalykus, kad brolybė reikalinga, kad aš su broliais, su krikščionimis bendraučiau tikėjimo temomis. Aš bendraučiau savo vargais, aš bendraučiau savo tikėjimo, aš dalinčiausi. Kai mes dalinamės šitais dalykais, mes patiriam atsakymus, mes patiriam paguodą vieni iš kitų. Taip yra sudaręs Dievas veikimą, nes viešpats priešinasi iš didžiesiems. Kad aš nusižeminu ir sakau, man tai reikalinga, kad aš ateinu į būrį. Vat mes turim namų grupelės mūsų bažnyčioje ir ne tik mūsų bažnyčioje, ta prasme Lietuvoje, mūsų bendryje visur yra vienur ir kartu daugiau ar mažiau. Mes namų grupelėse bendraujam daugiau negu kad ir čia, sakykime, galbūt mes mažiau pabendraujam bažnyčioje, bet taip pat namų grupelėse mes dalinami savo vargais, mes dalinami savo problemų. Ir tai stiprina. Ir suprantate, kad kai mes šitų dalykų nenaudojam, nes mums atrodo tai nesvarbus dalykai, ateina kiti dalykai, kurie mūsų suėda. Ateina kandis ir rūdis. Jos ateina. Ir jos, matot, su automobiliu, kaip būna su automobiliu? Nu, su automobiliu nėra, žinot, būdavo čia seniau, būdavo tokia markė automobilių ir dabar jinai yra ten, būdavo toks juokas, juokdavosi ten jaunimas apie Opelius, nes jie ten, bet ne vieną Opelį ten visi rudydavo, bet apie Opelius rudydavo, sako, kas ten sako, už lango sako, kas ten tarška, ten Opelis rudyja. Tai nėra taip ir mūsų gyvenime, kad kaip čia juokingame tame pasakyme, kad pas tave turi kažkas greitai prasidėti ir garsiai. Rūdis ateina lėtai, tyliai. Ir tik pamatai skylę. O, skylė. Prieš 2 metus nebuvo mano gyvenime skylės. Dabar jinai yra. Tai vat, kaip viskas, kaip ateina tas grįvimas. Ir vat Paulius, tai yra Petras, ir sako, reikalinga dorybė. Ir mes turim tą dorybę ir paskui tikėjimui dorybę ir paskui eina žemyn iki brolybės. Ir paskui mes, kai žiūrim į brolybę, Petras sako, brolybę reikia turtinti meilę. Todėl, kad mes vieni kitų nekenčiame, mes vieni kitiem neįdomus esam. Mes nenorėtumėm bendrauti, nes na, kas tai susiję su mano darbu, galbūt aš ten koks vairuotojas ir taip toliau, nėra galbūt čia kitų vairuotojų, man neįdomu apie nieką kalbėti, todėl kad širdy nėra kito potraukio, arba jis kitaip masto negu aš ir man tas mąstymas nepatinka, mane pykdo tas mąstymas, mane nervuoja kiti. Tai Petras ir sako, reikalinga meilė, kantrumas, bendraujant su kitokiais tikinčiaisiais. Tai vat tuos dalykus Petras rodo, kaip Petras rodo, vat tuos turtus, kaip mes galim pasiimti. Ir be meilės brolybė jinai baigėsi. Ir jeigu toj grandyje kažkas pasum nutrunka ir mes sukuriam savo grandinę, mes kartais kuriam savo grandinę, sakom, aš turiu tikėjimą, daugiau man nieko nereikia. Ir tai vyksta keletą metų kaip surudimai ir jos pradeda keisti mūsų gyvenimą. Šie dalykai, 8-9 eilutė, Petras sako, neleidžia mums apsileisti. Nes apsileidimas jisai nuveda į nevaisingumą. Nevaisingumas, Petras kalba apie trumparegystę, vat ką aš ir kalbėjau, kad tai yra trumparegystė, aklumas, kuris paleidžia nuodėmingo gyvenimo ratą mumise.
tiesiog pradeda suktis nuodėmingo gyvenimo ratas. Aklas žmogus ne tai, kad nebemato nuodėmės, žiūrėkit, aklas žmogus ne tai, kad jis nebemato nuodėmės, jisai geidžia nuodėmės kaip gėrio. Aklas žmogus nuodėmę laiko gėriu. Ir Jėzus sako, jeigu jūsų yra tamsi šviesa, tamsa, jūsų šviesa, tai kokia baisi toji tamsa. Aklas žmogus paleistuvystės jis nelaiko nuodėmę. Aklas žmogus sekmadienio pamaldas laiko daugiau tam tikrą galimybę, bet nebūtinybę. Nesvarbu, kad parašyta švesk sabatą, bet jis turi paaiškinimą, kodėl nereikia švesti sabato. Ir dėl daugelio dievo įsakymų jis turi paaiškinimą, kodėl gali būti ne vienas dievo su daugiau dievų, gali būti ir Krišna, ir dar visi kiti dievai. Jis turi daug paaiškinimų dėl to, kad pradeda ateiti tamsa. Aklas žmogus gali nevertinti duonos laužimo, kodėl ją reikėtų vertinti. Iš ties tamsa jinai yra baisi, negalvokim, kad tamsa jinai yra gailestinga, jinai atima mūsų visas vertybės, jis sudegina, jis atneša rūdis. Matot, kai rūdis apima ten metalą, automobilį ar dar panašiai, mes jį tiesiog paskui išmetame metalą laužą. Tas pats ir čia geri dalykai, jie tampa nebereikalingi. Jo, ir Petras sako, kad toks žmogus, jisai yra užmiršęs, kad jis yra apvalytas nuo nuodėmių. Reiškia, su aklumu ateina užmarštis, merdėjimas. Ir žinot, tokie žmonės esam mes, tokie žmonės esu aš. Ne anie už sienos, o mes, aš ir tu. Aš galiu tave mylėti, kol tu man reikalingas. Melstis galiu Dievui, kai man iš jo reikia kažką išprievartauti, kai jis privalo kažką tai duoti. Todėl mes vengiam kalbėti apie atgailą, todėl man nepatinka atgaila, man nepatinka pamokslo apie atgailą, nes jie kažkur giliai liečia ir jie neduoda malonumo. Taip, aš geras žmogus esu, aš nedarau, aš nevagiu iš įmonių, taip toliau, bet aš nešvenčiu šabą. Bet tai, kad aš nešvenčiu šabą, aš save laikau geresniu už tą, kuris vagia, nes aš esu toks pat nusidėlis. Todėl Petras sako 10-11 lūtį, dar uoliau sutvirtinkime savo į pašaukimą. Žiūrėkit, kas yra tas pašaukimo tvirtinimas? Mes, kad vat, kai nuvažiuodavom prie jūros, aš ten su vaiku savo statydavom smėlio pilis. Ir mes statydavom, mums patikdavo prie jūros statyti, kad ten, kur banga baigėsi tuo metu ir ten kokie 10 cm nuo to ar 5 cm nuo tos vietos, nuo to robežios mes statome pilis ir kad jūros didesnės bangos jos retkarčiais plautų tas pilis ir mes tvirtintumėm, būtų toks įdomumas. Paskui ateini į vakarą, žiūri ten, sakykim, kieno ar ten Elijaus pilis, ten likusi daugiau negu mano. Tada bišnirvuoja, bet ar jeigu mano daugiau lygia, tai yra tada linksmiau ir ten mes pasijokėm vienas iš kito, ryte ateinam ir atsimenu, čia buvom, ryte atėjom ir sakau, va čia stovėjo pilis, ne, jis sako, va ten, bandom ieškoti nieko, nei pėtsakų nieko, nu reikėjo per naktį ten tą pilį, ten aplink apsauginę sieną statydavom, kad ten jeigu plauna pirmiausia tą sieną, nu plauna per naktį, nieko neliko. Net neaišku, nei pėtsakų. Tai mums tikėjimas duotas, jis yra duotas, jis neduodamas, jis yra duotas, bet jį reikia tvirtinti. Reikia dirbti, kad, kaip Petras sako, kad plačiau atsivertų duris į Kristų, kad plačiau atsivertų duris į dangaus karalystę. Kartais mes tai nesuprantam, kad mums tai yra svarbu. Jėzus sako, Mato Evangelijos 7:24 lūtėj. Taigi kiekvienas, kuris klauso šitų mano žodžių ir jos vykdo panašus į išmintingą žmogų, pasistačiusi savo namą ant uolos, prapliupo liūtis ištvino upės, pakilo vėjai ir daužysi tą namą.
tačiau jis nesugriuvo, nes buvo pastatytas ant uolos. Kiekvienas, kuris klauso šių mano žodžių ir nevykdo, panašus į kvailą žmogų, pasistačiusi savo namą ant smėlio. Prapliupo liūtis, ištvino upės, pakilo vėjai ir daužėsi tą namą ir jis sugriuvo. O jo griuvimas buvo smarkus. Tikėjimas tai namas, kurį arba statome gerai, arba netinkamai. Ir po to viskas byra. Ką daryti namui subirėjus? Ką daryti, kai namas subyra? Visada yra Kristaus auka ir šventoji dvasia šitoje žemėje, kuri kelia mus iš griuvėsių. Jeigu tu galvoji, kad tavo tikėjimas jisai niekada negriuva arba negriuvo, tai nelabai teisingai, aš manau, mastai, visada būna tie įvykiai ir situacijos, kai mus išbando ir atsiranda ta griūtis. Bet mes turim Viešpatį, mes turim Dievą, kuris ateina į pagalbą, jis mus pakelia, jis guodžia mus, jis mus stiprina, jis veda vėl į tikėjimą su Kristumi, sako, sugrįžk nu kur nupuoliai, tu ta avis, kurios aš ieškojau ir suradau, ir tu žino, kad aš labai džiaugiuosi, kad tave suradau, pagaliau įsišiep kažkiek, aš tave suradau ir su manim tu būsi saugus. Kristus atveria protą. Parodo vėl, sako, žiūrėk, ką aš tau daviau. Ką aš tau daviau? Aš tau daviau brangų tikėjimą. Tu sakai, o Viešpatė, tu davai man tikėjimą. Atgamtinį tikėjimą ir mes sugrįžtam pas jį, skatinami jo paties. Ne mes įsilaikysim, Viešpats mus išlaiko. Ir mes grįžtam su tuo tikėjimu prieš Kristų, mes atgailaujam prieš jį. Jis nuplauna mūsų nuodėmes, jisai mus sustiprina ir sako, žinot, kur aš tave vedu toliau? Todėl, sako, todėl dabar tikėjimą tvirtink dorybę. Ir vėl prasideda antro Petro laiško pirmos skyriaus gyvenimas tavy. Vėl prasideda tie patys, sako, o dabar eik link dorybės, ten, kur nupuoliai, pažiūrėk. Štai kaip veikia mūsų gyvenime Viešpats, štai kaip veikia būtent tikėjimas ir štai kokia yra mūsų atsakomybė. Ką aš norėjau pasakyti šitam pamokslą, tai du dalykai, kad Viešpats padovanojo viską, kad šitam gyvenime tu galėtum džiaugtis Viešpačiu. Zdokit, jeigu šiandien negali džiaugtis Viešpačiu, ateik pas jį. Sakai, buvo atėjęs, gerai, ateik pas jį. Sakai, aš beldžiu, gerai, pabels dar kartą. Sakai, aš ieškoju. Tai gerai, paieškok dar. Ir atrask jį. Atrask tik tais jį. Atrask tik tais jį. Ir tu tapsi palaimintas, tu tapsi laimingas. Kur tavo laimė? Tavo laimė yra Kristus. Tavo laimė yra šventoji dvasia. Tavo laimė yra Dievas, o ne kažkur ten laimė už vaivorykštis ar dar už kažkur tai, už kažkokių tai spalvingų pasakiškų vietų, už jūrų ir kalnų, kaip pasakose išjoja vaikinas ieškoti laimės ir visada būna už jūrų ir kalnų. Bet čia yra Viešpats. Tark žodį ir jis tave išgirs. Ir tada Viešpats jis ateis pas tave, jis guos ir mokins tavęs dorybės. Su dorybės mokins visų kitų dalykų. Pasimelskim. Viešpatė, mes ateinam pas tave, dėkodami tau, Viešpatė, už tą tikėjimą, kurį tu davei, už tą brangų tikėjimą, kurį Petras turėjo, kurį turėjo apaštalai, kurį turėjo Jėzus, ir kurį mes turim, Viešpatė, tą pačią dovaną, tikėti tavim. Ačiū tau už tai. Mes prašom, kad atgaivink ir sustiprink mus, jeigu mūsų širdys sudaužytos, Viešpatė, mes kaip tie laivai sudaužyti, užlopik, Viešpatė, sutvarkyk, užkalk tas kelias, Viešpatė, mūsų širdise, kad mes vėl galėtumėm plaukti į tą uostą, kurį tu paruošėjai,
kad vėl viešpatė mes galėtumėm gyventi kartu su tavim. Jėzus vardu. Amen.